pasiuntiniai atvyksta atsiimti uolynės ir Podolės žemę, kurios kaip kraitis pažadėtas jo gailiai. Jie nepatenkinti, kad Skirgalą jų nepriemė kaip pasiuntinių. Tiesa, sutiko mums taip, kad nedelnai ieškit, nors įgrėtus kalavijo. Taip, nekrikščioniška šita šalis. Tiesa, man Skarbekas sakė, kad Skirgalą yra paėmęs į nelaisvę Lydos kunigaikštytę, Oną Duonutę, ir nori pasidaryti ją savo žmona, kad Lietuva netektų savo žemę. Nebūtume tikri vyrai, jeigu jos neužtartume. Pas Skirgailą taip pat atvyko keli vokiečių vienuoliai. Broli, ar tu tik nematei, kiek Vilniaus pily gražių mergelių? Tikrai, aš tau sakau, kad viena šiandien bus mano. Keleri du nusiramink. Mes čia atvykome dievo siusti, o ne pagal moteris lakstyti. Broli, tu neturėtum tokių žodžių sakyti. Tu esi dar didesnis mergišis negu aš. O supranti, aš esu gudras žmogus. Aš žinau, ką reikia daryti, kad pasislėpčiau nuo dievo baimingo akių ir man nekiltų jokių problemų. Žinai ką, man visiškai neįdomu, ką tu čia kalbi. Mes atvykome su tikslu ir turime tai įvykdyti. Broli, bet koks tu keistas. Anksčiau būdavai toks atsipalaidavęs ir mergelė tikrai nepabėgdavo iš tavo ranko. O dabar tiesiog bijai dievo malonės. Kas atsitiks, jeigu mes neatliksime šios užduoties? Ei, gražuolė, kur eini? Prieik arčiau. Tu neturėtum bijoti žmogaus, kuris neša kryžių. Aš kryžių nešioju nuo gimimo ir net rūbų, kaip tu, o širdyje. Tavo liežuvis aštrus kaip kalavijas. Man patinka tokios panelės kaip tu, tokios drąsios ir tokio gražumo. Mano tėvas Mingaila ir sėdi kunigaikščio dešinėje per jo susirinkimus ir mokė būti mane narsia ir nieko nebijoti. Ir tokių žodžių kaip tavo aš gyvenime nesu girdėjusi. Pas mus jaunimas kitaip kalbina mergeles. Irgi, bet tu matau iš kito krašto. Ir girdėjau, tas kraštas labai blogas. Aš turiu žemai lenkti galvą prieš tavo tėvą, kad jis tave išugdė tokia drąsia ir narsia panele. Bet kodėl tu sakai, kad mūsų kraštas toks blogas? Tai žmonės kalba. Bet tu neturėtum visada klausytis, ką žmonės kalba. Ar tu matai šį žiedą? Jis tau patinka? Aš turiu dar daugybę tokių ir daugybę papuošalų savo kambaryje. Ateik pas mane, kai užges visos pilies šviesos. Aš turiu eiti. Atėjau sužinoti, kaip jaučiatės mano pily. Ačiū tau, Lietuvos valdove, tačiau aš laukiu, kol tu leisi man vykti Lidon. Kam tau Lidon vykti? Ten jau būsi viena. Aš ten turiu daug draugių, kurios mane myli ir rūpinasi manim. Tavo draugai, ne mano draugai. Aš jais nepasitikiu. Gyvenk čia, kiekvienam garbė čia gyventi. Taip, į šį pilis nėra svetimui kalėjimas. Kadangi savųjų tarpė, neradai savo tinkamo vyro, būsi mano žmona. Tavo žmona? Aš nevergė. Būsiu su tuo, su kuriuo susipareigojusi. Tikrai ne tavo žmona. Olige įsimyli Kelerį ir pasiryšta viską dėl jo padaryti. O šiam jau rūpi nauja auka, Ona Duonutė. Aš čia valandėlę. Ilgai tavęs laukiau. Mano meilė negalėjau anksčiau. Bijojau, kad kas nors pamatys. Bet tu nakčiai taip? Ne, aš tik valandėlį. Bet žinok, rytoj tu turėsi mane nuvesti į kunigaikštytės kambarį. Bet kam? Man reikia su ja susitikti. Bet jeigu kunigaikštis sužinos tave gyvą kas? Bet tu turi daryti tai, ko aš noriu. Na gerai, nuvesiu, bet aš būsiu kartu. Ne, man reikia susitikti man pačiam su ja. Melagi tu, ta mano meilė atsibuoda, neliesk manęs. Kas tu toks? Kaip čia patekai? Aš riteris. Stoviu čia, kad gražinčiau tau laisvę. Esu daug ką girdėjus blogo apie jūs. Prisiekiu, išgelbėsiu tave. Aš nepasitikiu svetimai žmonėmis.
Tiesa, aš jau čia vedamas blogų kėslo, bet tavo akis išgydė mano sielą. Prisiek, kad manęs niekada čia nepaliksi. Prisiekiu. Tačiau Skirgaila sužino Kelerio planus ir liepė jį suimti. Vokiečių riteris pavogė Skirgailo žirgą ir pasprunka iš pilies. Ona Duonutė per prievartą susitokė su Skirgaila. Jonas Skarbekas pakrikštė mirštantį stardą prieš jo valią. Vaidilos mirtis labai paveikė Skirgailą, o žinia apie jo krikštą palaužė valdovo pasitikėjimą žmonėmis. Jei turėčiau pasirinkimo galimybę, tikrai mėliau rinkčiau Skelerį negu tave. Jei jis tau taip patinka, aš tau padovanosiu jo galvą. Dievas tau to neleis, jis gailestingas ir apsaugos jį. Aš būsiu tavo viešpats ir greitai pamatysi. Tikrai ne, Dievas gailestingas. Iš manęs gailesčio nesulauksi nei tu, nei kiti. Onos Donutės miegamajame sėdi kelios mergaitės, kurios kalbasi apie koplyčioje pašarvuotą stardą. Į koplyčią galima patekti tik per Onos miegamąjį. Staiga pasirodo Keleris, kuris tikina, atėjęs iš meilės kunigaikštytei, ir ragina ją pabėgti kartu su juo. Tačiau jie atsisako. Keleriui lieka vienas kelias – slėptis koplyčioje. Imkite ir išneškite, išveskite kunigaikštienę, greičiau, greičiau. Valdovė, ką jūs darote? Tylėk, popė, ne tavo reikalas. Amžinai degsite pragaro ugnise. Mylužė laistuvės atveju, iš čia, mano koja.